Labas rytas, vasario 21-oji. Naują darbo savaitę kviečiu pradėti nuo laikraščio apžvalgos. Šeštadienį dangui klojant baltą kilimą Lietuvoje amžinojo poilsio vietą palydėjo tautos poetą Justiną Marcinkevičių. Jam paskutinę pagarbą atidavė gatvėse sustojusios minio žmonių. Poetas atgulė Antakalnio kapinėse, buvo nežmoniškai šalta, tačiau ne vienas neskubėjo į šiltus namus, norėjo pabūti su poetu iki jo paskutinės kelionės paskutinės akimirkos. Pasakojimas apie atsisveikinimą su Justinu Marcinkevičiumi Respublikos rašinyje paskutinė poeto kelionė, taip pat ir kituose šios dienos laikraščiuose. Savaitraštis Veidas teigia, jog Lietuvoje savivalda toli gražu nėra vietos žmonių valdžia, o toks mechanizmas, koks veikia dabar, nei iš tolo neužtikrina žmonių interesų atstovavimo vietos lygmeniu. Gyventojams mūsų šalyje nesudaromos sąlygos kontroliuoti vietos valdžios, tad vos 5% žmonių yra linkę įsitraukti sprendžiant jiems svarbius savivaldybės klausimus. Publikacija Lietuvos savivalda nyksta. Nuo verslo žinios informuoja, jog šalies didžiųjų miestų savivaldybių tarybos patvirtino šių metų biudžetus. Nuo stambių ir svaigių projektų didmiesčiai susilaiko, kol kas planuojama daugiau investicijų skirti infrastruktūrai plėtoti ir viešiesiems pastatams renovuoti, taigi publikacija daugiausia statybininkams. Augančios maisto kainos varo pasaulį į neviltį, taip pat skelbia verslo žinios. Pasaulio galingiesiems kelia nerimą kylančiose rinkose plintanti aukšta infliacija ir jos padariniai. Jie persimeta tiek į turtingasias ekonomikas, tiek į skurstančius pasaulio regionus. Savaitgalį Paryžiuje susirinkę finansų ministrai ir centrinių bankų vadovai iš 20 ekonomiškai stipriausių pasaulio šalių paskelbė karą maisto prekių ir žaliavų brangimui. Taip pat verslo žiniuose informuojama, jog ES bendrasis teismas, atmesdamas FIBA ir UEFA pretenzijas, nutarė, kad belgams ir anglams visos pasaulio ar Europos futbolo čempionatų rungtynės yra svarbios. Tačiau čempionatų įtraukimas į visuomenį reikšmingų įvykių sąrašą reiškia, kad visos varžybos turi būti prieinamos visuomeniai per nemokamus televizijos kanalus, jei taip mano valstybės. Tokia išvada džiugina prieš nemokamo krepšinio transliacijų apribojimą Lietuvoje kovojančius entuziastus. Dar Lietuvos rytas informuoja, jog sekmadienį finišavusi 12-oji Vilniaus knygų mugė sulaukė rekordinio lankytojų skaičiaus. Skaičiuojama, kad šįmet mugėje pabuvojo per 62 tūkstančius lankytojų. Knygų mugėje šįmet dalyvavo 20 užsienio rašytojų ir daugiau kaip 100 savų literatūros kūrėjų, 220 leidybos kompanijų iš 9 šalių, o tradiciškai aktyviausi kaimynai iš Baltarusijos ir Lenkijos. Šiandien atsisveikinu, puikios jums dienos.